Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai. Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai. Negailėdamas jėgų ir gyvybės. Negailėdamas jėgų ir gyvybės. Ginti Lietuvos valstybę. Ginti Lietuvos valstybę. Jos laisvę ir nepriklausomybę. Jos laisvę ir nepriklausomybę. Sąžiningai vykdyti. Sąžiningai vykdyti. Lietuvos Respublikos konstituciją. Lietuvos Respublikos konstituciją. Įstatymus. Įstatymus. Ir savo vadų įsakymus. Ir savo vadų įsakymus. Saugoti visas man patikėtas paslaptis. Saugoti visas man patikėtas paslaptis. Pasižadu būti doras. Pasižadu būti doras. Ir garbingas Lietuvos karys. Ir garbingas Lietuvos karys. Te padeda man Dievas. Te padeda man Dievas. Šiandien partizano Tigro namuose ypatinga diena, iš tiesų prisiekė savanoriai, na ir kalbiname partizano dukrą, gerbiamą Angelę Jakovonytę. Širdis turbūt, nu, kaip sakyt, džiaugiasi, kad tokios patriotiniai renginiai vyksta jūsų tėviškėje. Tikrai labai džiaugiuosi, kad būtent mūsų tėviškėje vyksta tie renginiai, nes tėvelis labai pergyveno. Dzūkiškai pasakysiu, kad gal jisai mirs ir niekas čia nesilankys, niekas čia nevyks, bet aš labai džiaugiuosi, kad ir mūsų visa šeima susitelkė, ir vaikaičiai, ir provaikaičiai, ir mes dukros, ir visi artimieji rūpinamės tuo, ir kaip žinote, renovavau vadavietę po tėvelio mirties, ir dabar netrukus jau pirmadienį bus, kaip sakyti, pastatytas nameliukas mažas, kuriame bus įrengta partizanų muziejus. Apie tuos partizanus, kurie būtent gyveno ir dirbo šiame bunkeryje. Tai tikrai širdis džiaugiasi, kad žmonės nepamiršta ir kad tas rautas tikrai tik didėja ir matyt dar čia gal susiję ir aišku su agresorium, kuris yra iš, kaip sakyti, iš tos mūsų nedraugiškos valstybės Rusijos ir aišku ir Baltarusija kelia tam tikrai generimą. Taip, na ir jūsų tėvelis prisiekė kur? O čia dabar virš 70 vyrų ir moterų prisiekė šiandien. Taip, labai džiaugiuosi, kad tėvelis irgi priesaiką davė, jis du kartus praktiškai davė priesaiką. Ir aš džiaugiuosi, kad dabar jo būtent sodyboje vyksta ta priesaika. Nes čia irgi, kada susibūrė vyrai, kada subėgo, kada pradėjo Rusijoje pulti, žodžiu, naikinti kaimus, tai susibėgo mūsų sodyboje, kaip teis pasako, apie 50 vyrų ir sako, kažką reikia daryti, kad reikia gintis, nes jeigu mes nesiginsime, tai gali nelikti ir Lietuvos. Tai labai svarbu ir manau, kad ta toks ir parodymas ir kartu tiem patiem savanoriam pamatymas ir pabūmės toje vietoje, kur būtent partizanų vadai, Juozas Vitkus Kazimieraitis ir Adolfas Ramanauskas Vanagas kūrė strategijas, planus, spausdino dokumentus, būtent toje vietoje duoti priesaiką, tai tikrai, manau, yra labai, labai gražus, mažinau, ir kariuomenės, ir labai dėkinga ir Alytiškiam, kad būtent pasirinko mūsų sodyboje, kad būtų prisigdinti savanoriai. Ir aš labai lenkiuosi prieš juos ir džiaugiuosi, kad tie žmonės pasiryžo ginti mūsų šalį, kas yra labai svarbu, ypatingai dabar. Čia pasididžiavimo ašaros. Taip, labai didžiuojamės. Na ir tėvelis. Taip, didžiuojamės, aišku. Mūsų abu du vaikai yra kareiviai ir labai didžiuojamės. Na ir kaip pasiryžote? Vis tik atrodo karys, tai lyg tokia lyg ir vyriška, bet jūs pasiryžote. Matot, vis tiek veikia geopolitinė situacija ir yra tam tikra pareiga šaliai. Yra tam tikra atsakomybė ir aš ją jaučiu ir dėl to pasirinkau šį kelią. Šiandien ypatinga diena, tai kokį artimąjį šiandien sveikinate? Aš savo sūnų, čia Marti ir sūnaus dukrytė. Na, tai kaip Marti jaučiasi? Gerai jau. Pirmus dvi savaitės buvo sunkesnės, nes visgi atskirai, bet dabar jau lengviau, nežinom, kad jau grįžt namo. Pirmas anukas duoda priesaiką. Baigė pirmą kursą ir tikrai, nors ir iš Klaipėdos, bet labai norėjau atvažiuoti ir pamatyti tą vaiką su kariška uniforma ir pasiteraut, kaip tie baziniai kursai.
Na ir jūsų akise net ašarus iš tikrųjų. Ne, iš tikrųjų, nu kaip, sunku, kadangi žinau tai, kas yra tas kariškio gyvenimas, kadangi sūnus vyriausias yra kariškis. Ir pati esu išbandžius kareivio tą duoną, tai įsivaizduoju, kaip yra sunku miške, naktis ir... Jeigu sakė maisto trūkumas, tai jaunimui šiais laikais, kada nedavalgė, neprivalgė, yra sudėtinga. Bet aš manau, kad kursai reikalingi visiems jaunuoliam, ypač šiais neramiais laikais jie privalo žinoti bazinius kursus, susipažinti su ginklais, žinoti taktinius manevrus, nes nežinom, kas mūsų laukia. Pasta pulkininkė leitenantė, jaunesnysis ir jaunės Kubučionis. Taip, toliau. Čia, palinkai. Kėvynės, labas! Rame dušė išleidot savo vyrą į bazinius mokymus? Taip, tikrai taip, nes jis buvo visiškai pasiruošęs ir labai to norėjo, tai išleidom ramiai. Na ir kaip į tą pasirinkimą reagavot pati? Nustebau, bet šiaip jisai jau prieš daug metų norėjo, tiesiog vat, dabar jam įsipildė šitą svajonę. Tai gal ir vyro paklausim, tiesiog kaip priėmė tą sprendimą? Paprastai iš tikrųjų, kadangi tikrai planas buvo kariuomenė, tai tiesiog laikas atėjo ir nusprendžiau, kad tai reikia padaryti, tai vat nusprendžiau, atėjau, padariau. Matome ir sūnų turit, tai čia toks kaip ir tėčio pavyzdys. Na, tikiuosi, kad vaikas, kaip sakant, eis tėvo keliu, pavyzdingai, dorai, tėvynės labai. Ypatinga diena, turbūt kiekviena priesaika vis tiek savaip ypatinga. Taip, vien ypatinga tuo, kad šiandien kariai prisiekia Dzūkijoje, mes organizuojame ne tik pačią priesaiką, bet ir visą bazinį kario savanorio kursą, kuris truko 3 savaites, susirinko apie 70 karių savanorių, iš jų 17 tikri dzūkai, kurie ir pasiliks toliau tarnauti Dzūkijoje. Pats kursas labai nėra nieko ypatingas, nesiskiria nuo kitų, tik tai, kad daugiau yra organizuojamas mūsų pastangomis, tai yra mūsų instruktoriai, mūsų patalpos ir labai didelė parama buvo iš Ulonų bataliono, būtent pravedant šitą kursą. Na ir koks amžius, ar čia visi tik jaunuoliai, ar buvo galima ir vyresnė? Galima. Nuo 18 iki 65 šį kartą turėjom virš 50 karį savanorį, kuris pradėjo tarnybą jau būdamas virš 50. Tai čia toks unikalus atvejis savanorių pajėgose, kadangi jie gali tarnauti iki 65, tai turime ir vyresnių. Taip, na ir tradicinis klausimas, kogi palinkėtumėt šiems žmonėms, kurie pasiryžo, na, tą dieną X tikrai aukoti net ir gyvybę, jeigu reiktų. Visų pirma, norėčiau palinkėti neužmiršti duotų priesaikos žodžių ir sėkmės tolimesnėje tarnyboje.